Politikos ir medijų programa buvo sugalvota kaip ypatingai tarpdisciplininė. Idėja buvo, kad šitoje programoje mokosi studentai ir studentės, kurie nori specializuotis, domėtis, daryti politinės komunikacijos ir medijų analitiką. Ir būtent todėl, kad programa taip formuluojama ir mūsų tikslas toks, mes ir norėjome kuo įvairesnės publikos. Mes norėjome, kad ateitų žmonės, kurie baigė humanitarinės ir socialinių mokslų specialybės, neribojant iš esmės šitos paletės. Jis skirta politinės komunikacijos ir medijų analitikai. Ir politinė komunikacija turima omeny pati įvairiausia. Tai ir partinė komunikacija, ir rinkiminė komunikacija, bet taip pat ir protestinė komunikacija. Ir pačios įvairiausios jos formos, kurios dalyvauja tokiame politinėme gyvenime. O medijos turimos minty, viena vertus istorinės medijos, kita vertus šiuolaikinės iki pat socialinių medijų, pačių įvairiausių ir mišriųjų formų. Taigi nuo radio, televizijos, ir kino, iki socialinių tinklų, socialinių medijų ir pačių įvairiausių formų, tai yra tai, kas yra dėmesio centras mūsų programoje. Programa yra sudaryta tokiu būdu, kad joje žinoma yra branduolys, teorinis branduolys ir metodologinis branduolys, ir jį sudaro įvairiausios dažniausiai diskurso teorijos ir analizė, bet ir kitos prieigos. Ir kursai susiję su medijų teorija, su politinė komunikacija, su šiuolaikiniu požiūriu į politinius turinius pačių įvairiausių medijų. Nuo antro semestro atsiranda galimybė rinktis. Ir rinktis pakankamai plačiai, iš esmės iš visų instituto kursų ir iš visų programų, todėl prasideda tuo metu labai stiprus toks individualizavimas programų. Ir pagal savo požiūris, pagal savo interesus galima pasirinkti, susidaryti galiausiai nuo savo programą. Paprastai į politikos ir medijų programą ateina jau dirbantys žmonės. Ir dalis jų aišku, kad tęs savo darbą žiniasklaidoje, konsultacijų įmonėse, valstybinėse institucijose, privačiame sektoriuje. Bet vienas iš pagrindinių dalykų, kuris mums yra įdomus, mes norėtume, kad idealiuoju atveju baigę ir baigusios mūsų programą kurtų naujas profesijas, kurtų naujas specialybės, kurtų naujus užsiėmimus, apie kuriuos mes galbūt nieko dabar dar net nežinom, nei kaip jie vadinasi, nei kas ten bus. Todėl mes labai norime, kad baigiamasis, tiriamasis darbas iš esmės būtų kuo ekstravagantiškesnis. Galima paleisti fantaziją ir daryti galbūt dalykus, kurie netilptų į kokias nors kitas programas. Todėl mes norime, kad tai būtų darbai teoriškai ir analitiškai sąmoningi, bet apie pačius įvairiausius dalykus, kurie paskui gali atverti naujas galimybes.